Trečiadienį užgeso vieno garsiausių lietuvių kilmės menininko Jono Meko gyvybė. Jonas Mekas mirė būdamas 96 Niujorke, Biržų apskrityje. Semeniškiuose gimęs Jonas Mekas dėl savo kūrybos buvo vadinamas amerikietiškojo avangardo krikštatėviu. Jis vienas žymiausių eksperimentinių filmų kūrėjų 7-ajame ir 8-ajame dešimtmetyje. Vienas iš antiholivudinio Niujorko nepriklausomų avangardinių kino kūrėjų, sąjūdžio pradininkų, žurnalo Film Culture įkūrėjas. Jo darbai susilaukė aukštų įvertinimų tarptautiniuose festivaliuose, pelnė Los Andželo kino kritikų asociacijos, Niujorko kino kritikų sąjungos, tarptautinės dokumentinio kino asociacijos ir Piero Paolo Pasolini apdovanojimus. Kadenciją baigęs Lietuvos prezidentas Valdas Adamkus menininkų išimties tvarka suteikė Lietuvos pilietybę. Jonas Mekas taip pat yra pelnęs įvairius Jungtinių valstijų, Prancūzijos ir kitų šalių apdovanojimus.